Kai sunerimęs tėvas jam pasiskundė pradedas užmiršti vaikystės dienų pačius įspūdingiausius įvykius, Aurelianas rašale padažė steptuką, kiekvieną daiktą pažymėjo jo vardu. Stalas, kėdė, laikrodis, durys, siena, lova, puodas. Paskui nuėjo į diendaržį ir sužymėjo visus gyvulius, o daržė augalus. Karvė, ožys, kiaulė, višta, manijokas, malanga, bananas. Pamažėl vis labiau gilindamėsi į neribotas užmiršties galimybės, žmonės suprato, jog kurią dieną jie ko gero atpažins daiktus iš užrašų, bet nebeprisimins jų paskirties. Tada jų užrašai pasidarė iškalbingesni. Tokiu pavyzdžiu, kaip makondiškiai buvo pasišovę kovoti su užmirštimi, gali būti skelbimas užkabintas karvėje ant kaklo. Tai karvė, kurią kas rytą turi melžti, kad gautum pieno, o pieną turi užvirinti, sumaišyti su kava ir gausi kavą su pienu. Ir taip jie gyveno toje didžioje tikrovėje, kurią dar laikė savo galvoje, sutvirtinę ją žodžiais, bet ji turėjo nebegrįžtamai pradingti, kai užsimirš raidžių prasmė. Prie pagrindinio įėjimo į miestelį jie pakabino užrašą Makondas, o centrinėje gatvėje antrą, dar didesnį, Dios existe. Kai Makondas šventė atminties atgavimą, Jose Arkadijas Buendija ir Melkijadas šluosti dulkes nuo jų senosios bičiulystės. Čigonas buvo pasiryžęs miestelėje apsigyventi, jis buvo iš tikrųjų nusikraustęs į aną pasaulį, bet negalėdamas pakelti vienatvės, vėl sugrįžo. Savo genties atstumtas užperdėta ištikimybė gyvenimui, praradęs visą burtininko galę, nusprendė jis prisiglausti šiame žemės kampelyje, kurio dar nelankė giltinė, ir atsidėti dagero tipijai. Jose Arkadijas Buendija dar nebuvo girdėjęs apie tokį išradimą, tačiau pamatė save patį ir visą šeimą įamžintus visomis spalvomis tviskančio metalo plokštelėje, iš nuostabos žadų neteko. Iš tų laikų ir buvo tas aprūdyjas dagerotipas, kuriame pavaizduotas Jose Arkadijas Buendija, susivėlusiais pilkais kaip pelenai plaukais, krakmolita baltinių apykaklė, susekta variniu sektuku, nustebęs ir iškilmingas. Ursula, mirdama juoku, jam sakydavo, kad ten jis panašus į išgąsdintą generolą. Iš tikrųjų, tą vaiskų gruodžio rytą, kada Melkijadas darė jo dagero tipą, Jose Arkadijas Buendija buvo gerokai įsigandęs. Jis manė, kad pamažėl žmogus nyksta, jo atvaizdams pereinant į metalines plokšteles. Thank you.
And a lonely poet is lost on the guitar. His wicked dummy made him moan, and there he is. So one day he took a turning back, back head flat, but dressed like a shadow for that. He said every way was now you are lost in the sentimental to one undifferent, and like in the city Babylon. Better put on my head under your hair, 'cause nothing waiting you but just to go. Well, I'm there. I have ever asked you to stop and stay a while, don't turn the lights, or read a dress by the moon's letter. Oh, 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 they say he beside you all the smiles, words and night. Shake his head and said, mother, breathe, I'm a leader, mind the people of the thing. I'm a nothing but a dreamer. When they are surprised, that made people realize that the reason why I try is out of mood to do or die. I gotta shake his head and said, mother, breathe, I'm a leader, mind the people of the thing. I'm a nothing but a dreamer. When they are surprised, that made the people realize that the reason why I try is out of mood to do or die. Hey, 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 might be strong, strong, me telling you. Oh, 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 honing just begun, got me telling you. Bye, you're gonna bang, want me telling you. We'll be right back.
stop and stay a while and turn the light. Oh, read the dress by the moon instead.